Congratulations to all players. Really, really, they give all best they can right now. Difficult for both teams after a couple of days, let's say, to go in a battle. But you know, on the end, the result is the most important. That with this victory, actually, we're on position 4, and now in the last 2 games, of course, we're gonna work to play best as possible and win. But in general, I think that the standing before the playoff is more or less clear. This is that you can translate now. Taigi komentuodamas šias rungtynes, treneris visų pirma pasveikino savo komandos žaidėjus su pergale, neišskiria nei vieno žaidėjo, sakė, kad kiekvienas yra šios pergalės vertas. Taip pat treneris pasidžiaugė užsitikrintą ketvirtąją poziciją, reguliariam sezone liko 2 rungtynės. Treneris minėjo, kad, na, žinoma, darysime viską, kad žais geriausią krepšinį ir laimėt, bet turnyrinėje lentelėje jau viskas daugiau mažiau yra aišku. As you already mentioned, you secured the 4th place in the standing, historical performance for Juventus. Could you say that one of the tasks of the season, one of the goals of the season is completed? But let's say, that was our dream. That was our dream in the beginning of the season, that we try to go in the top 4 now in a regular season. Of course, the season is not over, but I think we had a big challenge this season, that we most of the season really perform the way that makes everybody satisfied and happy. So I also want to say thank you to the supporters that they give us. It was amazing atmosphere in the gym, and then I invite them, you know, that they can really give us this, the wind in the back in the next games that are coming. So far, like I say, you know, we should be right now happy with the achievement that we have, but season not over. So we need to keep going. Klausimas buvo apie užsitikrintą 4 vietą. Ar galima tai vadinti kaip iš vieną iš pasiektų tikslų šio sezono, kad treneris sakė, kad, na, žinoma, prieš sezoną buvo tokia svajonė patekti į 4 ir reguliavime sezone, bet treneris paminėjo, kad, na, sezonas dar nėra baigtas, reguliarus sezonas taip 4 vieta, bet dar yra darbų atkrintamosiose. Taip pat treneris padėkojo sirgaliams, kurie šiandien arenoje sukūrė puikią atmosferą, davė tos energijos visiems žaidėjams, ir pasinaudodamas progą treneris pakvietė sirgalius ir toliau aktyviai rinktis į areną ir palaikyti komandą artėjančiose kovose. Talking about the game, you took the advantage in the second quarter, in the very good second quarter. What were the main aspects that let you make that good run? I would say, you know, we started the game, actually the first quarter showed by the numbers. And the result, lack of focus, lack of energy, which it's not possible for us to play without that. And of course, especially not with Ritas. And then, of course, after the first quarter, we change our energy on the floor. And with this energy, of course, then we start to play better defense, which is shown by the numbers, of course. And I would say something that is not in the stats. We had 17 transition points in the second quarter, which comes out of the good defense. So this is what was amazing number, pushing the team in that direction. In total, I would underline that we forced 22 turnovers of Ritas, which is, one more time, I want to mention the meaning of the defense. And in effect, what was for us one of the challenges for this game was to win the boards. And if I see, we won defensively and offensively. No, defensively not, but in total rebounding and in offensive rebounding, we won one of the best rebounding team in the league, which is really amazing what the guys did this game. Klausimas buvo apie antrąjį šių rungtynių kėlinį, kuriame Utenos komanda perėmė iniciatyvą ir persvarė rezultatą savo naudai. Kokie buvo pagrindiniai aspektai antrajame kėlinyje? Ką treneris sakė, kad, na, visų pirma, pirmajame šių rungtynių kėlinyje žaidėjai išėjo su netinkamu susikaupimu ir su netinkama energija, ką pavyko pakeisti po pirmojo ketvirčio. Treneris minėjo, kad, na, negalėjo komanda taip žaisti, ypatingai prieš rytą. Ir antrajame kėlinyje treneris visų pirma gyrė gynybą, 17 taškų greitajame puolime vien per antrąjį kėlinį po geros gynybos. Taip pat treneris išskyrė ir Vilniaus ryto padarytas klaidas šiandieną, na, kas irgi byloja apie gerą Utenos komandos gynybą. Ir paskutinis aspektas, kurį išskyrė treneris apie šias rungtynes, tai buvo atkovoti kamuoliai, kad
Bendrame statistikos protokole Utenos komanda šiandien atkovojo daugiau kamuolių nei geriausiai dėl kamuolių kovojantį lygos komanda. One more game for Zachary Simmons. Did you see something more? How can be useful for the team? Zach did again so big contribution to the team that you don't see by the numbers. So this is what we also comment now right after the game with my staff, that there's many things that you don't see by the numbers that he supports the team, and he is for the short time very well integrated to the team. Of course, now production of some numbers could rise up in the next game, but overall he really gives us a lot of good things, like I say, not seen by the numbers. Klausimas buvo apie komandos naujoką Zachary Simmons, kuriam tai buvo dar vienas rungtynės vilkint raudonai baltą aprangą. Klausimas buvo, na, kaip vertina žaidėjai ir kaip vertina jo žaidimą ir įsiliejimą į komandą. Ką treneris sakė, kad šiai dienai statistikos protokole neatsižymi ta nauda, kurią duoda jis iš tikrųjų komandai. Treneris pasidžiaugė, kad žaidėjas greitai integruojasi į komandą, vilėsi, kad artimiausiose rungtynėse jo tie skaičiai ūktels, bet treneris dar kartelį paminėjo, kad nauda, kurią jis duoda komandai šiai dienai, neatsispindi statistikos protokole. One more question about Evalda Šaulys. He missed, if I'm not wrong, 9 of his first 10 shots, but it seemed that you and your coaching staff were pushing him to take more of those shots and believe in himself. Is that right? And how much, when the playoffs is near, how much that mental confidence is important for him and for the whole team? I think absolutely. Evaldas has from our side really, really great support for all missed shots. Today he was not in the best shooting shape, of course, but he is a shooter, and shooter needs to shoot the ball, and shooter needs to have a confidence and support from us. So we all give him this credit, and for sure, but he also, it's a very important part of our defensive job. So let's say some games he doesn't make the numbers by the shots, but overall, you know, it's a big impact for the game. And maybe he didn't make big numbers, but there are a few points that was so important for the team. Klausimas buvo apie Evaldą Šaulį, kuris rungtynių pradžioje prametė daug metimų, bet nepaisant to, trenerių štabas, treneriai, Utenos klubo treneriai, stengęs ir toliau duoti iniciatyvą Evaldui Šauliui, leisti jam mest, ir ar tai buvo toks planas, ir kiek svarbu yra psichologinis žaidėjo palaikymas ir visos komandos tokioje stadijoje. Treneris sakė, kad žinoma, Evaldas yra metikas, jisai privalo mest, nepaisant to, kad kartais būna blogų dienų ir šiandieną galbūt jis nesusimėtė tų metimų, nepaisant to, Evaldas atliko puikų darbą gynyboje, ir pasidžiaugė Evaldo Šaulio žaidimo treneris. And last thing, you already know your final position in the regular season. Two games left. What will be the main tasks for your team in those two games? Of course, the teams right now, more or less, that they know the standing position. Of course, we are coming now to the playoff rhythm, because as you see, we have now every 4 days actually we have the games, and then the next one is coming. We'll be third in a row in 1 week. So important is, of course, to keep team in this intensity, and, you know, of course, to first of all, we don't count now that we are in position four. We have a game at home with Jonava that we really want to prepare and to play to win. So there is no calculation for us. But overall, now this rhythm that is coming up actually is a playoff rhythm, and we want to use this also time to check all the options that we have so far to prepare the playoff games. Klausimas buvo apie likusias paskutinėsias dviejas reguliariojo sezono rungtynės, kokias pagrindinės užduotis bus tose rungtynėse. Ką treneris atsakė, kad dabar tvarkaraštis yra itin intensyvus. Šeštadienį tai bus trečios rungtynės per savaitę. Šeštadienį Utenos klubas žais su Jonavos ekipoje, bet treneris minėjo, kad mes nežiūrime turnyrinį lentelę, kad mes ketvirti ir viskas. Šeštadienį tikimės laimėt, ruošimės tam, kad laimėt. Ir galų gale tai yra tas ritmas, kuriuo teks žaisti ir atkrintamosiose, ir tai yra puikiai proga pasižiūrėti, kaip viskas veikia, ko trūksta ir panašiai. Sveikinimai Utenai su pergale, puikus jų palaikymas ir galiu, puikiai pergalė jiems. Jie yra dabar geroj bangoj. Iš mūsų pusės krepšinis yra klaidų žaidimas, ir šiandien tų klaidų buvo per daug. Žinot, klysta žaidėjai,
Yra tam treneriai, kurie tas klaidas stengtųsi taisyti, klysta treneriai kiekvieną dieną, yra tam trenerių štabas, kuris vieną kitą taisytų, vienas kitą taisytų ir padėtų, klysta kažkada teisėjai, yra tam teisėjų departamentas. Šiandien paprasčiausiai mes kaip komanda padarėm per daug tų mentalinių klaidų ir nenusipelnėm šitos pergalės. Tas toks gal ne kertinis lūžis, bet pirminis lūžis antram kelinyko gero įvyko, kas ten, kokios didžiausios problemos apart tų klaidų, kurias įvardėjo? Tai nenoriu plėstis per daug, tai mentalinės klaidos, kur tu tris atakas neužpuoli, kažkas kažkur negavo kamolio, kažkas gal perskubėjo su metimu ir jeigu mes taip reaguojam grįždami į gynybą, tai turim reikalų. Ketvirtam kelinį dar ten kabinotės, atrodo, pradžioj, tuo turbūt esat patenkinęs, kad žaidėjai dar kovėsi iki galo, ko vis tiek pritrūko ten gale? Radom žaidėjus, kurie šiandien, kurie neskirsto rungtynių svarbios, nesvarbios, ir radom tą penketą, kurie gražino mus į rungtynės, gražino į kovą. Šiandien to neužteko, laimėti išvykoj prieš Uteną niekada nebuvo lengva, jeigu norim laimėti, turim visi performinti, šiandien komandos visos nebuvo. Ko turbūt pritrūko, tai Martino Echodo, net ne vieno metimo neišsimėtė, jūsų naudingiausias krepšininkas, čia varžovas neparankus ar kitos priežastys? Žinot, pastebi, mes visą laik linksniuojam to žaidėjus, kurie kažkodėl neigiamai sužaidžia, taip kaip ir vėl, ir treneriai linksniuojami tik tada, kai pralaimi, ir teisėjai tik tada pamatomi, kai jie klaidą kažkokią padaro, tai visokių rungtynių būna, mūsų žaidėjai irgi bus tokių rungtynių, kur varžovas tikrai jiems gerai pasiruoš, jie neišsimestų metimų, tada žaidėjas turi ieškoti, ką jis tą dieną gali padėti komandai, nemesdamas taškų, gal tų juodų dienų bus, ir to mes turim tikėtis, esam Martinas yra pakankamai patyręs, ir manau, kad kitos rungtynėse bus 10 kartų geriau. Prieš rungtynės kalbėjot, kad planuojat jau tą tokį play-offinę rotaciją, jeigu taip galima išsireikšti. Ar pavyko tas toks planas, tie sumanymai? Matot, kai mes pilną rotaciją žaidžiam, tai va taip ir gaunasi. Kažkur mes tikimės, kad kažkas kažką už mus padarys, o patys tos mažiau iniciatyvos. Kai neatsivežam tų kelių žaidėjų, mobilizuojasi kiekvienas žaidėjas, bet turim suprast, kad sezono metu su krūviais darėm gerą darbą, žinojom, kada pailsinti žaidėjus, kada ne, ir lemimą sezono stadiją pasitinkam visi sveiki, todėl žaidėjai turėtų tam tokios rungtynės ir yra, kad matytų tikrasias rotacijas, realiasias rotacijas ir būtų tam pasiruošę, sakau, artėja tos lemimos kovos, fiziškumas šiandien Utenoje buvo didelis, bet play-offuose bus didesnis, prasidedant pirmajam ratui nuo ketvirtfinalio, net nebejoju. Tai pagrindinis tikslas turbūt irgi toks pat ir likusiam reguliariam sezono mačiam, taip? Tai vienas tik tai liko, toks pats tikslas įeit į tą play-offą kažkiek su geresnėm nuotaikom negu šiandien.